Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta. Su gitara.lt. Kaip matėte, dešinę ranką aš grojau su nykščiu ir į vienu pirštu. Jūs žinote, kad geriau keisti pirštą. Bet šiuo atveju mano truputį nagas nulūžęs. Ir grojau su vienu, jeigu tai nėra labai greitai, tai garsas gaunasi vienu didesnis. Nes kada mes keičiam pirštus, tai vis tiek šiek tiek jaučiasi garso tembras skiriasi. Taigi darykite, kaip jums patogiau. Jeigu keisite du pirštus, tai palavinsite pirštus, jeigu užgausite su viena, tai pajausite labai vienodą tembriškai garso skambėjimą. Taigi, kaip matėte, dar kartą laikau prispaustą pirštą ir bosas. Ir aš galiu groti šiuo atveju su pirmu ir antru pirštu, o galiu groti su trečiu ir antru. Trečio ir ketvirto pirštų yra didesnė, su pirmu ir antru, aišku, yra lengviau. Ir už tai mes dabar dažnai naudojam C9 arba akordą būtent jau su trečiu ir ketvirtu pirštu. Kad įtampa tarp trečio ir ketvirto piršto būtų mažesnė. Va. Taigi pradžiai galite, rekomenduoju pradėti, jeigu bus sunkiau, su pirmu ir antru grot. Įtempti ir palavinti jau su trečiu ir antru pirštu. Antroji gėlūdė, mes einame šiek tiek žemiau ir jau būsim priversti groti su antru trečiu pirštu, kadangi atsiras ir vienetukas, ar ne? Jau atsiras ir donata, bet pirštai eina truputį žemiau, taigi įtampa tarp trečio ir ketvirto piršto šiek tiek sumažėja. Štai nebus taip sunku. Vėlgi, visą laiką laikau ketvirtą pirštą ant pirmos stygos trečiam skirsnyje. Ir judinant pirštą tai yra tikrai labai naudinga, nes dabar yra gana populiaru keisti akordus. Ypatingai šitą būdą naudot, kada prispaudžiama sonata pirmos stygos trečiam skirsnį ir akordai keičiasi, o nata tą patį išlieka. Todėl grojant šitą etiudą tikrai, manau, jums bus labai naudingas, nėra gal labai gražus, bet vėlgi galite, didindami tempą, šiek tiek jį smagiau pagroti. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.